Štai turime lemputės Narva firmos. Čia jos dedasi labai ksenon vaitiškos. Tipo 450 kelvinų spalva čia. Ir, žodžiu, Narva firma. Range Power White RPW modelis, suprasme. Žodžiu, jos yra tokios mėlynas stiklas, na, bet toksai mėlynesnis negu kitų, ten, kai būna ten tipuolė. Biški balčiau, šitos turėtų visai baltai šviesti. Taip, kad mes ir pažiūrėsim, sumesim į mašiną, ar vat, kai bus jau, tiesiog po biški temsta, tai tada pamatysim mes skirtumėlį. Čia, žodžiu, ieškojau kažkokių tai variantų, kaip padaryti ten ant tų magų, kaip auviksas išeina, tai padaryti Bluetooth'ą dar, kad tiesiog prisijungi telefoną prie Bluetooth'o atsisėdęs ir gruoja, ta prasme, nereikia jokių laidų kaišiot. Tai vat štai sprendimas, šitas yra pats pigiausias, bet aš nežinau, kodėl jisai veikia labai puikiai, tiesiog praktiškai 100% patenkina tai, ko reikia, kokybė labai gera. Na, čia žodžiu, jungiam kalonkės pademonstruot, tai vat, tarkim mašinoje jisai bus visada įkištas į AUX'ą. Įsivaizduokim, kad čia yra mūsų magas. Mes įjungiam magą, ne? Čia visą laiką įkišta yra iš magų AUX'ų į šitą šuduką. Tada čia įsivaizduokim, kad yra, na, tiesiog srovė jungiklis kažkoks. Seimam mes ir tipo jungiklį įjungiam. Tada kas vyksta? Bluetooth mode. Tada pasako kažkokia čainyzė, kad Bluetooth mode. Ir čia nereikia nieko spaudyti, tiesiog nuėni per Bluetooth'ą, susirandi telefoną tą įrenginį šitą, prisijungi, fukt ir leidi muziką. Ir aš bandžiau per telefoną prie kompų pajungti line in, ten žodžiu, per ausinės klausyti šitas šudstras. Ir skirtumą pajust ir per kompą taip pat leidau irgi per taip sakant, šitą garso plokštę. Tai, žodžiu, jokio skirtumo, kokybės, jokio nukentėjimo nėra. Turime tokį vadaikčiuką, jisai gali kelis dalykus padaryti. Smitame, kad, tarkim, kaip iš mago pasidarome tą AUX'ą, tai tas AUX'as jungiasi va šitus va kontaktus. Ir tada mes galim prie šitų, nu, šitas aparačiukas būna aišku prijungtas, savame aišku prie AUX'o. Ir tada galim įkišti flešiuką, iš flešiukų muziką klausyti, iš microSD kortelės, iš AUX'o čia kišti. Tai toliau Bluetooth'u galim prisijungti prie telefonų. FM radijas yra dar, ko visiškai čia nereikia, realiai ir užknisa tą funkciją biškį. Bet šiaip jau visai neblogas daiktas. Kokybė tikrai nebloga. Ir aš galvoju tokį perdarymą padaryti, kadangi, nu, čia taip labiausiai 30-ojo orientuojasi šitą visą reikalą. Tai šitą čia žodžiu numest plasmasę, tą ekraniuką, o čia matosi angelių kontaktų, tik tai jisai veikia. Tai čia nulituot, laidukų padaryt, kad tas ekraniukas būtų, nu, atskirai, taip sakant. Stay with me if you want it.
bėga, čia aš jūsų matai. Apgrumok, na! Čia mažulė. Nu va. Dabar keliausim į Prienus. Kažkokie gaidžionai dar išlupino grotelės, kol stovėjo čia ant laukų. Aišku, čia to galima buvo tikėtis, bet vis tiek užknisa. Štai ir patakėlis klyjo vietoje. Klyjus labai puikiai čia sušildęs vietą, kaip matot, kad būtų jauku patakėliai. O klyjus jau viskas. Atsisveikino, gavom už jį paskutinius pinigus. Taigi gavom žodžiu už tą kėbulą, visas ten tas detalis dar, kuris kruojim ten ir panašiai ten tą metalą, paprastą jį ne aliuminį, tai nu žodžiu, tai dar plus kiek ten apie 60 eurų, tai žiūrėkit, 60 eurų suaina dar į kompakčių biudžeto. Čia taip pat nežinau, rodžiau yra slenkščiai, man atrodo, sakiau kažką, tai taigi gal ir kompakčius pavydės, nes iš tikrųjų užknisė geriausiai, nu reiktų jam pravaryti tą technikinę, tada jau galima būt būdinti ten pubiškiai, nors realiai tai kai pravarysim technikinę, tai ten su ta turba turėtų žymiai greičiau viskas judėti, nes ten jau vyks kūrybinė veikla, įdomioji tokia ir panašiai, o dabar tai čia tas ruošimas technikinė, tai biškiai užknisė. Ypač, kai reikia investicijų arba ten kažkokių, tai nežinau, specialios vietos kažką padaryti, kaip pavyzdžiui, nuplautų ten variklį ir dėžę iš apačiaus. Tai aš duobėj negaliu to padaryti, tai kažkur reiks varyti, kad nuplautų. Taigi atsivarėm čia patakėlį, kad galėtumėm biškiai kažką daugiau su juo nuveiks. Nes ten tai tiesiog stovėjo ir nieko neveikė, taip sakant. Dabar vyksta taupimas 30 dažymui, tai nelabai kažkaip vyro laiko, šiaip ten žodžiu taip nesigauna kažką tai padaryti, o čia, kai atsivariau, čia galėsiu bent jau savaitgaliais kažką tai nuveikti, variklį atsivežiau, tai manau įmesim variklį, važiuoklę reiks irgi, manau, permes čia, taip kad visai turėtų gal čia kažkas tai pajudėti biškį su pitakėliu. Stiklą perkliuosim ir panašiai. Saloną reikia surinkti taip pat visus tuos langus sudėti ir panašiai. Pagalvojau, reiktų padirbėti biškį prie 3/4. Čia yra labai daug tų darbų, tokių, kur, taip sakant, nereikia nei centų investuoti, tik tai dirbt, variklį įdėti ir be variklio visą saloną surinkti, čia tos langus, priekyje elektrinius mechanizmus reikia bandyti sudėti šiandien, gale mechanizmus, senus mechaninius, nes ten žodžiu tada tikėjausi, kad galinius irgi gausiu elektrinius, bet negavau, bet, nu, galbūt gausiu, bet dabar vis tiek reikia sudėti mechaninius atgal ir tada visą kitą čia salone surinkti. Durų apmušimų realiai reikia visų šiaip naujų, nu, ta prasme, normalių, nes čia jie visi parėja tokie ir skirtingi. Kągi, dėl mūsų pitakėlių 3/4, tai gali būti taip, kad aš jo neteksiu, tiksliau sakant, parduosiu. Ir vien tik tai dėl tos priežasties, kad yra variantas toks, kur irgi pitakėlis. Bet ten žymiai rimtesnis variantas. Ir esmė, kad tą pitakėlį, jeigu pardavus, galėčiau tada nusipirk normalų 3/4, jeigu norėčiau, bet kadangi tas pitakėlis yra rimtesnis dar, tai manyčiau, kad mums net nekils toks noras. Taigi žodžiu, kadangi čia darbelių yra belekiek prie šito, o prie to ano tikrai netiek daug. Ir kaip ir sakiau, bet kokiu atveju tas rimtesnis, tai gali būt, kad mes jį šitą parduosim, tada pasimsim tą ir darysim vietoj šito tą ir turėsim pitakėlį rimtesnį biškį. Aišku, žinau, kad sakiau, kad čia tikrai šitą pitakėlį čia darysiu ir panašiai, taip, aš noriu šito modelio tikrai. Bet kaip ir sakiau, ta prasme, tas senas pitakėlis, kurį galbūt pasimsim vietoj šito, jisai yra vertingesnis, rimtesnis, tai jeigu blogiausiu atveju, jau aš jo nenorėčiau, tai jį pardavus galima nusipirkti 3/4 labai normalų, arba bent jau normalesnį negu šitą. Na, tiksliau, nėra čia jisai toks baisus, koks gali būt, bet tikrai nėra toks geras, kaip ir galėtų būt. Ir tiesą sakant, pamatę jūs tą patakėlį, jeigu viskas paeis gerom linkmėm, tai tikrai man pritarsit bent jau kokie 90%
tam mano šitam tokiam nuosprendžiui. O dėl 3/4, tai taip sakant, turėsim mes jį vis dar savo listę, kada nors galbūt turėsim. Aišku, pasiliksim varikliuką mūsų perrinktą naujai ir galbūt į tą kitą pėtakėlį įdėsim. 40 jau galbūt nudažytas yra ir jau video įkeltas, galbūt kai šitą aš jau kersiu apie 3/4. Tai, žodžiu, nežinau kaip ten yra kas, bet esmė, kad reikaliukas juda.